Minint antikorupcijos dieną, prezidentė susitiko su Lietuvos nevyriausybinių ir kitų su korupcija kovojančių organizacijų atstovais. Aptartos naujos iniciatyvos, kurios padėtų įtraukti kuo daugiau korupcijai nepakančių piliečių. Sritys, kuriuose susiduriama su korupcija, pasak nevyriausybinės organizacijos Transparency International, nesikeičia jau kelerius metus. Tai sveikatos sektorius, viešieji pirkimai, kontrabanda. Tyrimai rodo, kad kas ketvirtas apklaustas gyventojas pripažino per pastaruosius metus davęs kyšį. Policija skelbia, kad šiemet buvo pradėta beveik 800 ikiteisminių tyrimų dėl bandymo papirkti pareigūnus. Pasak nevyriausybinių organizacijų, prieš pradedant kovą su korupcija, pirmą reikia įtraukti visuomenę. Tam yra sprendimai įvairūs, tai yra pavyzdžiui nulinės tolerancijos vadinamasis principas, kai pačia institucija yra netoleruojami korumpuoti valdininkai, tai yra bendravimas su piliečiais skaidrinimas įtraukiant juos labiau į sprendimų priėmimą, tai yra skaidri teisėkūra, kai aiškiai matom, kas dalyvauja tam tikrų teisės aktų kūrime ir galų gale sutvarkyta Lietuvoje lobistinė veikla. Pernai spalį per Seimo rinkimus su balsų pirkimu kovojusios iniciatyvos Baltosios pirštinės atstovai sako pastebintys, kad regionuose žmonės jau dažniau praneša apie nesažiningą politiką. Žmonės nesiskundžia, jie ieško sprendimų tų problemų, kaip jas išspręsti. Tai aš nevadinčiau tikrai tai skundais, o iš ties visuomenė vis labiau ir labiau aktyviai ieško, kaip išspręsti korupcijos problemas. Tiesiog dažnai nesijaučia patys saugus būti pranešėjais. Pasak nevyriausybinių organizacijų, Lietuvai svarbu užtikrinti ir skaidrę verslo aplinką. Kai pasižiūri investuotojas, užsienio investuotojas, kuris yra labai skaidrus, ar ateiti į šalį ir pasižiūri, koks yra darbo kodekso reguliavimas, žinoma, jį atbaido ateiti tą į šalį. O kita vertus, Lietuvoje veikiančios įmonės kartais prisitaiko nepareidžiui visas nuostatas taikinimą. Tai be jokios abejonės, jeigu yra korupcija, ypač iš to, kad norima prisitaikyti prie tam tikrų ekonominę veiklą apsunkinančių teisės normų, užsienio investuotojams tai labai rūpi. Nevyriausybinės organizacijos Transparency International paskelbtame šių metų korupcijos indekse tarp ES ir kitų vakarų Europos šalių Lietuva užėmė 20 vietą iš 30.